Sveiki, sugrįžę į mūsų podcastą, kur mes aptarėme klimato kaitą, jos prevenciją ir faktorius, kurie ją įtakoja. Ir šiame epizode mes kalbėsime apie konspiracijos teorijas, kurios yra susijusios su klimato kaita. Ir mūsų Gabrielė mums paaiškins, kaip yra. Ačiū už pristatymą. Ne, šiaip joks juokais, bet labai daug socialiniuose medijose rašė, kad tas klimato kaita kaip ir viskas buvo gerai su mūsų gamta, kai vyko tas mūsų gerai žinomas COVID-19 virusas, kuris truko labai labai ilgai ir privertė žmonės užsidaryti namuose. Ir buvo kaip ir karantinas buvo, ir buvo mažiau šitų ten, sakykime, išmetamųjų dujų ir sąnaudų ir visa kita, ir labai labai pagerėjo mūsų gamtos kaip čia pasakyti dabar, būklė, mūsų kaip gamtos būklė, viskas ir kaip ir pagerėjo. Tai va, ir kaip ir sako, atsigavo ta gamta, kad vis dėlto jinai ir medžiai pradėjo, kaip čia pasakyti, žydėti geriau, ir oro kokybė irgi pagerėjo. Viskas ėjo tik į gerą. Ir vat, kalbant apie tą COVID, tai yra labai labai daug sąmokslo teorijų, apie kurias mes irgi galim pakalbėti, nes tai yra gan įdomu. Tai pavyzdžiui, viena iš tikriausiai žinomiausių teorijų apie COVID virusą tai yra ta, kad jis kaip ir buvo sukurtas, tas virusas buvo sukurtas Kinijos laboratorijoje kaip biologinis ginklas kabutėse, turint omenyje, kad šis koronavirusas, jisai kaip ir buvo sukurtas tam, kad galėtų sumažinti, tai buvo naudojamas kaip biologinis ginklas, sumažinti žmonių populiaciją pasaulyje, kadangi žmonių yra tikrai labai labai daug ir žmonių populiacijos skaičius jisai kyla jis kyla vis aukščiau ir aukščiau. Ir labai daug žmonių ir sąmokslo teorininkų mąstė, jog šis koronavirusas buvo sukurtas tam, kad galėtų kaip ir truputį apmažinti tos mūsų populiacijos, nes vėlgi populiacijos skaičius, žmonių skaičius, jisai taip pat prisideda prie tos klimato atšilimo, kad tai yra vėl mašinos, šiukšlės, ten visi, sakykime, tie patys, kur ir Mila minėjo, energijos sąnaudos labai didelės ir visa kita. Tai buvo teigiama, kad COVIDas jisai buvo specialiai sukurtas tam, kad galėtų mažinti žmonių populiaciją. Ir kaip ir sako, kad jisai tyčia vis dėlto buvo paskleistas, nors buvo teigiama, kad tai yra virusas kilęs iš šikšnosparnių ir, žodžiu, buvo labai labai daug teorijų, iš kur tas virusas vis dėlto kilo. Bet šita sąmokslo teorija yra viena iš populiariausių tikriausiai, kur priverčia žmonės ir susimąstyti ir padiskutuoti apie tai, nes tai galbūt irgi yra vienas iš tų faktorių, kuris įtakoja. Jo, o jūs tikit, pavyzdžiui, šitą teoriją? Asmeniškai? Nežinau. Čia iš tikrųjų labai geras klausimas, nes manau, kad atsakymo tokio labai tvirto nėra vis dėlto, nes čia kaip ir yra tokia teorija, į kurią tu gali atsakyti taip ir ne. Taip, nes tai yra logiška ir tai gali būti, nes ką mes žinom, kad ta Kinija sugalvoja, mes žinom, kokia yra Kinija, mes žinom, kas ten vyksta, taip toliau ir panašiai, mes galim tikėti šitą teoriją, bet iš kitos pusės ir ne, nes tai neskamba labai realistiškai. Tai tiesiog gali būti viena ir šiaip vadinama sąmokslo teorija, todėl, kad tai nėra paremta faktų. Tiesiog žmonėms trūksta kartais paaiškinimų arba jie netiki esamais paaiškinimais ir dėl to kartais gali sukurti tokią teoriją. Ta prasme, Kinija turi istoriją bandymo sumažinti populiaciją, kad ir, tarkime, jų vieno vaiko politika. Kai jų valdžia tiesiog skatina šeimas neturėti daugiau negu vieną vaiko ir šeimos, kurios turėjo tik vieną vaiką, gavo ir finansinės paramos daugiau ir tiesiog geresnį socialinį statusą. Tai iš vienos pusės taip jie mano, kad populiacijos didėjimas yra problema, bet ar jie eitų taip toli, kad sukurtų virusą, aš nemanau taip, aš manau, kad galimai tiesiog yra labiau
vos ne kaip propaganda sukurta žmonių dėl ten, tarkime, rasizmo ir panašiai. Nu, tiesiog, kad apskritai aš nemanau, kad tai būtų, bet aš manau, kad tikrai yra žmonių, kurie tuo tiki. Kitos teorijos yra, kad, pavyzdžiui, klimato atšilimo nėra iš viso, kad tai tiesiog yra mitas, kad tai nėra tiesa. Aš radau iš viso, kad kai kurie yra žmonių, tai būtent labai tikinčių žmonių, kurie mano, kad klimato kaita tai yra toksai kaip jie baudžiami yra už kažką, kad čia Dievas baudžia, kad... Čia jau tikintieji. Taip, bet tokių yra žmonių, aš nesakau, nes vadinasi divine intervention. Žodžiu, kad yra krikščionių ir žmonių, kurie išpažįsta islamą ir hinduizmą, kurie, žodžiu, tiesiog tiki, kad tai vyksta tiesiog, nes juos baudžia. Nes mes kažką blogo darom, dėl to tokie pokyčiai vyksta. Tai vat kalbant apie tuos visus tikėjimus, tai yra ir apie tas pačias ir vakcinas, žmonės tiesiog netiki mokslu, jie netiki moksliniais tyrimais, jie, kaip sugalvojo vienas žmogus sąmokslo teoriją, kad mes esam čipuojami kabutėse, taip ir visi gali tikėti. Tai vat lygiai tas pats su sąmokslo teorijom, kad Pasaulio sveikatos organizacija, sakykime, jinai darė tyrimus ties šitų COVID, nes tai buvo gan didelis smūgis ne tik ir verslams, bet ir gyvenimams žmonių ir visa kita, bet kaip ir jie padarė kaip ir išvadas, kad šis virusas ir yra kilęs iš tų gyvūnų ir viskas, ta prasme, tai nebuvo jokia tai speciali priemonė mažinti žmonių populiaciją, bet vėl žmonės tuo netiki. Žmonės netiki moksliniais tyrimais, nes jie yra susifokusavę į tai, kad viskas yra blogis ir kad mums nori pakenkti, kaip ir tu sakai, kad tai mus baudžia, sakykim, kažkas aukščiau už mus ar už blogus darbus, ten, sakykim, tas pats Dievas baudžia. Tai čia... Jo, ir dar viena, pavyzdžiui, teorija apie klimato kaitą, kad žmonės mano, jog egzistuoja toks dalykas kaip manipuliavimas duomenimis, tai kad, tarkim, patys moksliniai tyrimai jie yra sufeikinti kabutėse ir kaip ši teorija teigia, kad mokslininkai ir institucijos specialiai manipuliuoja klimato duomenimis, kad kaip padidintų visuotinio atšilimo poveikį ir jie dažnai siekia užtikrinti mokslinių tyrimų finansavimą tokiais dalykais arba siekia politinių tikslų. Tai čia yra viena iš konspiracijos teorijų irgi. Bet iš tikrųjų, kas yra daroma, tai kad klimato duomenimis taikomos griežtos tarpusavio priežiūros ir patvirtinimo procesai, tai rodo, kad iš tikrųjų šitas kaip gamtos išsaugojimas vyksta ir kad tai nėra konspiracija, kad tai nėra tiesa tos konspiracijos teorijos. Jo, bet žmonės vis tiek yra linkę neigti, kad tai viskas yra daroma dėl to, kad norime pakenkti žmonėms, kad viskas čia yra ne taip, kaip yra, bet, pavyzdžiui, man vis tiek iškilo klausimas tada, o kaip jūs manot, ar moksliniai tyrimai, jie yra iš tikrųjų daromi, ar tai yra tiesiog kaip pretekstas, kad žmonės tikėtų? Aš nemanau, kad galima taip apie visus mokslo tyrimus taip kalbėti labai bendrai, nes, manau, jų yra visokių, vieni yra sumanipuliuoti, vieni yra tikri, realūs, tai, manau, gali būti labai visaip. Aš manau, kad aš nelabai matau iš kokios perspektyvos valdžiai, ar nežinau, kas žmonės galvoja, kad tai, nežinau, kad tai, kas yra už tai atsakingas, bet kodėl jam būtų naudinga mus tikinti, kad egzistuoja kažkoks klimatos šilimas. Aš tik manau, kad ir korporacijom, ir valdžiai būtų žymiai naudingiau, ta prasme, šią problemą kuo labiau sumenkinti, ir kaip tik sakyti, kad problemos nėra, nes spręsti problemą tai reikalauja pinigų, tai reikalauja pastangų ir tai jiems nėra naudinga. Tai aš manau, kad gal netgi taip gali būti, kad daugiau yra tyrimų, kabutėse, nuperkamų, kurie įrodo, kad to, pavyzdžiui, nėra. Nes tai yra tiesiog naudinga. Jo, bet vėlgi koks tikslas yra meluoti žmonėms dėl tokių dalykų, kad viskas yra gerai su šita problema. Gerai, tai jeigu vyriausybė teigia, kad klimato atšilimas yra viskas gerai, kad tai, ta prasme, kad viskas čia gerėja, kas bus, kai jau bus per vėlu daryti kažkokias tai, sakykime, jau kažką keisti, jau bus per vėlu ir bus tam tikros pasekmės, kurios labai skaudžiai duos kiekvienai šaliai. Matai, yra taip, kad korporacijos stambios, jos labai išnaudoja tai, kad žmonės
nesirūpina šitą problemą. Ir čia yra konspiracijos, kaip ir tokios teorijos, kad jos sumoka valdžiai, kad valdžia sakytų, okei, nėra šitokia didelė problema, jos, ta prasme, išsaugo savo reputaciją, joms nereikia nieko keisti, joms nereikia, ta prasme, daugiau kažkaip mokėti už tai, kad jos, nežinau, gamintų produktus, kažkaip tausodamos gamtą. Jo, ir ta prasme, ir jie tiesiog toliau kaip ir iš to uždirba pinigus, o valdžiai tai taip pat yra gerai, nes pagal konspiracijos teorijas jam sumoka už tokią klaidingą informaciją, kuri, nežinau, būtų skleidžiama, ar už tai, kad jie tiesiog nekalba apie šią problemą. Ir tiesiog visiems iš to yra nauda, išskyrus realiai mums. Tai nežinau. Ja. Ja. Nu čia aš manau, kad labai yra toks... Liūdna. Labai iš tiesų. Bet, vis tiek galų galia, kaip čia, turėtų viskas kaip ir... Tu prasme, negalim visko slėpti. Nes kažkada vis tiek išlys kažkas į paviršių, kažkaip vis tiek bus visiems, arba, visi ir sužinos kažkada, ar pradės matytis pasiekmes, apie tas pasiekmes, kad pradės jos lyst iš po žemių ir viskas. Dar vieną radau įdomą tokią teoriją, kad kai kurie žmonės mano, kad klimato šitas kaita visa yra visiškai priklausoma nuo Saulės. Ir kad Saulė keičiasi, turi kaip 11 metų ciklus, kur kada jinai skleidžia vienokius spindulius ir labiau stipresnius spindulius ir dėl to gali pakeisti mūsų Žemės atmosferos visą temperatūrą ir panašiai. Ir kad net yra įrodymų, kad ten buvo ypatingai toksai šiltas ar ten karštas laikotarpis būtent viduramžiuose ir panašiai. Tai nežinau, kiek čia yra tiesos iš tikrųjų, bet yra... Matai, teorijų yra tikriausiai milijonai ir kalnai ir nieks jų nebesuskaičiuos. Kiekvienas žmogus yra susidaręs savo nuomonę, kiekvienas žmogus yra principingas, jeigu jam atrodo taip, reiškia ir yra taip. Jisai gali pateikti argumentų, bet tai nereiškia, kad jis yra teisus, o pavyzdžiui, gal kitas žmogus kažkokią kitą įžvalgą turi, sakykime, ten. Ir vėlgi atsiranda daug naujų tų sąmokslo teorijų, tai čia yra neužsibaigiantis ratas ir tai tiesiog tęsis, nes žmonės be sąmokslo teorijų negali gyventi, nes tiesiog. Vis tiek tikėjimas tokiam teorijom yra tiesiog kaip ir atsakomybės nuo savęs nusikratymas, nes, jeigu tu tiesiog tiki, kad čia Saulė, tai tau realiai tada reiškia, tau nei kažką reikia daryti, nei kažkaip keisti, ta prasme, savo gyvenimo būdą. Ir pačiam tik šiaip ramiau ant širdies, žinai, nes aš manau, kad dauguma žmonių tiesiog jie neigia problemą, nes, ta prasme, jie tiesiog... Nes taip žymiai lengviau. Taip, nes yra lengviau, kol kas tai jų neįtakoja kažkaip labai drastiškai. Ir jie tiesiog nenori keistis, ta prasme, nes sunku. Nėra patogu tas jiems. Tai tiek iš šito epizodo ir lauksime jūsų kitame viso.